Derikas Lau prieš Mindaugą Kačiną dabar pasilieka. Vienas prieš vieną. Derikas Lau veržiasi. Perdavimas Olisevičius laisvas. Ir 3 taškai. Osvaldas Olisevičius pataiko 3 taškį ir ko gero viskas buvo laiku. 2 minutės per traukėlės praktiškai vieną po kitos. 2 prieš 2, 3 su Grantu. Grantas labai gerai pamato įkertantį Mindaugą Kačiną. Ir gražus dėjimas į Žalgirio krepšį.